Give me a high five. Hey, give me a high five. Hey, give me a high five. Give me a high five. High five. Give me a high five. Mano vardas yra Barbara. Aš esu iš Kauno. Taip. Ir aš duodu high five. Jūs duodate high five? Jo. Iš pradžių man tai tikrai nebuvo jokia gyvenimo kliūtis, bet dabar aš duodu high five kas 30 kartų per dieną daugmaž. Taip, aha. Ir aš bijau, kad mano vaikinas gali pastebėti. Jūs turite vaikiną? Jo. Ir jis nieko apie tai nežino? Jis nieko nežino. Hobį pavadinkime? Jo. Ar įprotį? Jūs slepiate jį nuo savo vaikino? Jo. O kodėl jūs jam nepapasakojate? Aš bijau, kad jis trenks durimis ir išeis. Aha. Jūs manote, kad jis nesupras? Manau, kad jis nesupras. Jis labai praktiškas ir dalykiškas žmogus. Jis... Jis neduoda high five. Jis neduoda high five. Man tiesiog juokinga, kad jį mano, kad aš nežinau to. Be abejo, kad žinau, mes gyvenam tam pačiam būte jau 3 mėnesius. Tai aš žinau viską. Laukiu tiesiog, kol jį man tai pasakys. Kaip jūs reaguosite, jeigu jie jums šiandien pasakys? Jį bijo, kad jūs trenksite durimis ir išeisite. Mes net turim vietą, kur jį tranko labiausiai. Ir ta vieta yra net parudavusi nuo pliaukštelimų. Ir aš jas klausiau, kodėl taip yra. Jinai sako, kad jinai nežino kodėl. Ir kad jinai taip nedaro. Jinai tiesiog neigia tai. Tai aš nelabai galiu jį padėti. Mano vaikinas turėtų greitai grįžti iš darbo. Bandysiu pasakyti, nežinau, kaip visai sureaguos. Labai kažkai taip jaudinuosi. Ups. High five. Hey, Barb. Labas. Kaip tu? Gerai, ateik, aš tau turiu kai ką pasakyt. Ką, kai ką? Ateik. Okay. Labas. Aš turiu tau kai ką pasakyti. Mhm. Ką? Man labai patinka duoti high five. Tikrai? Aš duodu high five tiesiog net ne žmonėm, o daiktam. Aha. Nežinau, ką man daryti. Tiesiog norėjau, kad tu žinotum. Man labai patinka duoti high five. Aš nieko negaliu padaryti su savim. Geras. Geras. Labai nustebinai. Aš nežinau net, kaip man reaguoti tai. Nežinau, tu tikriausiai nepastebėjai, bet aš... Ne. Visą laiką duodu high five, pas mus sienos jau... Net parudavusios kai kurios vietos yra, nes aš tiesiog jas trankau, aš duodu high five. Ai, va dėl ko? Jo. Va dėl ko? Ten, taip? Jo. Aha, matai kaip. Ar tu neišeisi? Ne, baigtų. Tikrai.
viskas gerai. Viskas gerai. Aš tikrai maniau, kad tu trenksi durimis ir išeisi. Na jau,